Beauty by Science. Maisto papildai jūsų grožiui iš Prancūzijos. Laidoje Pasaulis pagal moteris tęsime pokalbį su bioenergetiku Vladimiru Asanovu. Jūs kalbate apie pragarą, nu nekalbate apie rojų. Kaip gyventi žemėje, jog ten išėjus būtų gerai. Kas yra karma? Mūsų likimas. Likimas yra... Arba jos nėra. O floristinėme deserte įspūdinga dažytos ašuotės plunksnomis išpuošta puokštė. Šį sekmadienį 10 valandą per TV3. Bes planus. Individualūs ortopediniai sprendimai jūsų sveikam judėjimui.